labai gerai Gerulaitis pasakė. Kokia didžio asmenybė, toks ir balkonėlis. Nu, nedidelis. Nedidskas ten, tas balkonėlis, mažai žmogus. Ir kas baisiausia, tarkit, va, tu vis primeni žmogus, kuris sugriovė blogį imperiją. Ir kaip yra vis dėlto susukčiauta? Aš ten, Kuolys Darius ten sakė, oi, koksai filmas, ten visa Lietuva parodyta. Suprantat, parodo visą Lietuvą, ne? Tai yra aš, nu ir ta tauta, kurie aplinkui. Na, jisai net nuotraukas tokias platina, kad, pavyzdžiui, sąjūdžio didieji mitingai, taigi ten stovėjo Petkevičius, ten sėdėjo, stovėjo Ozolas, Prunskienė, Jozaitis. O jisai išrenka nuotraukas, kuris vienas. Ir atrodo, tų žmonių, kurie iš tikrųjų nepriklausomybę darė, tai jų nėra. Jie prapuolė kažkur tai. Taip, taip. Tik tai jisai glavnakavantai iš šitoks. Mažas balkonėlis, mažas kambarėlis. Mažam kambarėlį. Jo, ugnėlė. Vienas telpa, taip sako. Vienas telpa. Šiaip jau, man atrodo, tas vakarėlis va čia ir išsisems. Nes šokas, kurį jie patyrė, Jisai labai stiprus. Ir Grybauskaitė išvinguriavo taip tur išėjo jokių komentarų. Kaip lygiai ir šiandien prezidentas atsisakė pasmerkti, nes iš jo buvo reikalaujamas. Jis taip pat sukai sulinto su savo kameritėm prie jo ir pripuolė ir liepė pasmerkti. Ir jisai apsisuko ir išėjo. Tai va, tai čia tas elgesys jo kaip ir rodo, kad mes vakar ten, aš paklausiau vakar Nidos, ar jinai, kaip jinai galvoja, ar nereikėjo nušvilpti Nausėdos, jinai sakė, kad reikėjo nušvilpti, nes jisai toksai šioks anoks, aš tai kaip vyresnė, aš galvoju, kad vis dėlto jisai tokį šiokį tokį balansą išlaiko. Pastebėk, kad staiga, kai jau iki ausų, mūsų užsienio reikalų ministras įklimpęs yra ir kitas užsienio politikos architektas, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionas išlėkė iš Balno, tai nėra kam kurstyti karo su Šimonyte dėl Europos vadovų tarybos ir šitas klausimas dingo iš darbotvarkės, nes be to Šimonyte nužydėjo, užmiršo savo tą žydėjimo laikotarpį, dabar, nes kadangi jos vyriausybė braška per visas siūlės, tai dabar iš tikrųjų Nausėdai būtų pats metas palankiausias perimti iniciatyvą ir imtis pagaliau lyderystės, kurios visi dar pasigenda mūsų ir ne tik užsienio politikoje, kuri jau nėra konkurento faktiškai šiuo metu, bet ir vidaus politikoje. Ir kaip tik metas būtų prisiminti, kad jisai yra ekonomikos ir finansų profesionalas. Taip. Ypač dabar. Nes, ir kodėl? Nes kadangi pandemijos metu Šimonytės vyriausybė atsirišė rankos ir tie pinigai išvaistomi, bet ne taip, kad ten šimtais tūkščių, bet milijonas į kairę ir į dešinę. Ir dabar, kad tik šiandien vėl buvo tas priimtas avansų, mes jau praėjusiai managuose nagrinėjom užimtumo įstatymą pataisą, kur avansų vyriausybei jau vėl rezervuota apie 40 milijonų. Taip, jeigu uždarys, bet čia mes sužinojom dar vieną skandalingą dalyką šiuo metu priimant, taigi išlindo. Taigi paaiškėjo, kad tie 40 milijonų paramai bus finansuojami iš dviejų rezervinių fondų. Kokių? Pasirodo, kad Šimonytė disponuoja valstybinių valstybės rezervo fondų, kuriam yra 1,132 milijonai eurų ir vyriausybės rezervinių fondų, kur yra virš 300 tūkstančių milijonų eurų. Tai per visą ten 30 metų mūsų nepriklausybės. 300 milijonų. Taip. 300 milijonų. Taip, 300 milijonų, atsiprašau. Virš, per 300 ten 40 ir daug milijonų. Per visos vyriausybės turėdavo disponuodavo vienu rezerviniu fondu. A dabar yra du. O dabar du yra skirtingi. Ir negana to. Dar yra, pasirodo, kad yra vienas fondas, kurį įkūręs yra praėjusios finansų kadencijos ministras Vilius Šapoka, tai vadinamas valstybės investicijų valdymo agentūra.
kurią finansuoja valstybės kapitalo fondas. Kapitalo fondas, kuris disponuoja 500 milijardų. Ir dar pasiekė, taip plaukė žinios, kad dabar yra masiškai dalinama per prisidengiant pandemiją, paramą verslui, tik atsidaro 3 dienos įmonė, iš karto milijonai. Arba gauna milijonas, iš karto bankrotas. Ir aišku, ne už ačiū. Ir kadangi mūsų tarnybos dabar dirbo nuotoliniu būdu, Tu nori pasakyti, kad jie vagė šitą visą? Be abejo, yra masiškas vagimas. Tai dabar vat, reikėtų, aišku, tvirtos prezidento pozicijos, kad jo komanda visą sėstų prie šitų vyriausybės teikiamų socialinės ir ekonomijos politikos projektų įstatymų, jūs tai rimtai peržiūrėtų, nes yra, kaip ir šiandien, pralindo, kad yra 2 svarbiausio fondai. Tai kaip tai gali būti? Taip sakant, toks dalykas. Ir iš tikrųjų, manau, kad dabar būtų tikrai labai lengva perimti prezidentui lyderystę, nes šitos vyriausybės nieks neremė, nei verslas nusivylę, nei žmonės, jis neturi paramos, jinai, jokio pasitikėjimo. Ne, bazės dabar. Tai nebent tik tai galėtų būti sugadinti 2 pusę kadencijos tik vienas, manau, konservatorių manevras, jeigu jie šitą nuvytusią premjerą pakeistų Dalia Grybauskaitė. Taip. Aišku, čia būtų jau tokia įžūlu pakartoti Putino manevrą, tačiau iš mūsų konservatorių... O kur jie, negi jie parodė nors kiek, kad jiems gėda teptis. Jo. Ir be to, jiems negėda teptis. O be to, jie viską daro kaip Maskva, kaip Rusija.